Na, reiškiasi. Kartą Markas Tvenas pasakė, civilizacija tai begalinis dauginimas nereikalingų būtinybių. Kad pakeisti pasaulį, aišku, pasikeisk pats. Bet visas sunkumas, kur gauti motivacijos ir jėgų. Ir čia aš parodysiu, kad tai yra idėjose, pasaulėžiūrai ir vaizdiniuose. Kartą vaikams paaiškinau mokykloje. Sakau, viskas turi dvi pusės, matoma ir nematoma. O kiekviena pusė turi du aspektus, begalinį ir baigtinį. Na, pavyzdžiui, matomas baigtinis tai yra mūsų kūnas. Matomas begalinis tai yra visa tai, ką įtakojam priežastingumo dėsnis. Iš esmės tai gali būti visa visata. Nematomas baigtinis tai mūsų jausmai, siela, dvasia, mintis. O klausimas, o kas yra nematomas begalinis? Ir paprašiau vaikų pagalvoti ir nupiešti, ką suprato. Nu ir va vienas berniukas 6 metų nupiešė žvėrį. Ir paskui ant viršaus dar grotas. Ir sako, ta žvėris tai mano begalinė baimė. Nematomas begalinis absoliutas toks. O grotas reiškia, kad aš to žvėries niekad neišleidžiu į viršų. Tai yra nematomas baigtinis, dvasia, siela, valia. Mergaitė nupiešė panterą tarp gėlių. Paaiškino panterą, tai aš kokia iš tikrųjų esu. Mintise, jūs nematot manęs tokios, bet čia aš. O gėlės, tai mano ateitis, kurios aš dar nežinau, bet ji bus labai graži. Ir tai yra nematomas begalinis absoliutas, bet fizikai vadina tai kvantinė tikimybių sriuba. O mergaitė tik 8 metų. Kažkas nupiešė medį, tai buvo pats tiksliausias piešinys. Ir paaiškino, lapija ir vaisiai tai matomas baigtinis. A saulė, paukščiai ir visa aplinka tai medžio tesinys iki begalybės. Matomas begalinis santykinumas. Šaknis nematomas baigtinis. O visa požeminė karalyje tai nematomas begalinis maitinantis šaknis. Nu ir yra 5. elementas, kamienas, kuris jungia visą. Ir mes čia galim nupiešti medį kaip dvigubą sūkurį. Aplink sūkurį yra išorinė erdvė, nematomas begalinis arba absoliutas, iš ko viskas susidaro. Sūkurio viduje yra santykinumas, kurį mes matome, matomas begalinis. Pačio medžio paviršius yra matomas baigtinis, o medžio vidus nematomas baigtinis. Nu ir ašis, centrinė ašis, tikrasis aš, kuris mus visus jungia. Kiekvienas turi tą centrinę ašį. Taigi, mes gavom dvigubo sūkurio arba obolio modelį, kaip visatos modelis, ir jis labai sutinka su Demokrito atomais arba Leibnico monadomis. Visi modeliai turi du aspektus – paviršinę formą apčiuopiamą ir esminę širdį, paslaptingą neapčiuopiamą, bet būtent ta esminė širdis ir daro mus vieningus. Visame šitame svarbiausia, aišku, tai yra, kas yra nematoma – šaknis ir maitinimo sistema. Ir vaikai būtent taip piešia. O dabar vartotojai žiūri visai ką kitą. Jie žiūri tik į paviršinius dalykus, nesuprasdami jų priežastingumo sąryšio. Kaip mąsto filosofai? Jie pripažįsta tai, ko negalim pamatuoti, ir per tai bando suprasti sąryšio to, ką galim pamatuoti. O vartotojai kaip? Jie pripažįsta tik tai, ką mato, kas pamatuojama, bet kadangi jie nepripažįsta kitko, tai jie negali suvesti galų, jie priežastingumos negali suprasti, kodėl jų vartojimas yra blogas. Prie medžio analogijos grįžkim ir vat pasakysiu tik tais, kad požeminė karalyje tai mūsų pasaulėžiūra ir mintis, o viršui tai mūsų veiksmai ir santykiai, ką jau galim pamatyti. Ir daugelis medžių miške sudaro vieningą šaknų sistemą, kaip ir daugelis žmonių visuomenėje sudaro vieningą minčių ir vertybių sistemą. Bet kas yra miške, dar tarp šakų yra grybiena. Tokia sunkiai apčiuopiama, bet svarbiausia maitinimo terpė. Ir kartu gaunasi toks labai galingas, sudėtingas maitinimo mechanizmas. Ir tas mechanizmas lengvai sudaigina bet kokias naujas idėjas, medelius. Visos sėklos šitoje terpėje sudygsta. O jeigu nebūtų maitinimo sistemos, tai labai sunku būtų. Ir kiekvienas iš mūsų turi du šaknų tipus arba du minčių tipus. Tai yra centrinė, kaip centrinė nervų sistema. Centrinės šaknis maitina būtent tą medį. Ir periferinė sistema, kuri maitina ir patį medį, bet ir aplinką. Ir tai yra mūsų komunikacijos bendravimo būdas, ta mažiau apčiuopiama sistema.
Vat. Ir šaknių evoliucija, labai panašiai minčių evoliucija. Mes pradžioj pradedam nuo tokios vienmatės kamieninės idėjos, taip mūsų mintis pradeda. O paskui jos pradeda šakotis iki daugiamačio pluralizmo ir pasiekia tokią subtilę, nebeapčiuopiamą grybieną. Ir ta grybiena, aš paskui parodysiu, kad ir yra tikro intelekto, tikro dvasiškumo, dieviškumo pagrindas, kurią taip sunku apčiuopti. Ir ta grybina labai primena daug kitų fraktalinių dalykų, pavyzdžiui, lastelių kapiliarai arba galaktikų filamentai, taip pat mūsų neuronai labai panašiai išsidėstė. Ką tai reiškia praktiškai? Kad sėkmės pagrindas yra ne tiek vedančiojoje idėjoje, kiek periferinėje maitinimo terpėje. Kuri, svarbus yra tas jaukumas, kūrybinis emocinis fonas, atmosfera, vienas kito palaikymas. Ir visa tai prasideda nuo supratimo, kad tiesa randama ne minčių kovoje, o jų apjungime. Ko tarp kitko dažnai stokojame akademijoje. Pavyzdžiui, mes žinome, kad pasaulis daugiamatės, o vaizduoti mažamatė. Ir dėl to daugelis žmonių turi savo individualias tiesas ir visos iš jų vienu metu gali koegzistuoti ir būti teisingos. Nu pavyzdžiui, vienas mato mokslą kažkokiam reiškinį, o kitas sako, ne čia ezoterika. Nors, kaip matome, čia yra vieno ir to pačio reiškinio skirtingos projekcijos. Tikras mokslininkas, jisai bando apjungti tai, kas atrodo prieštarauja, apjungti didesnę tiesą. O dogmatikas, vartotojas, ką sako, jisai ginčiasi ir neigia. Ir vat sulyginkim mąstymą tikro filosofo su dogmatiku. Mintis tikro filosofo, jos kaip gyvos šaknys, jos nedogmatinės statinės, jos auga ir jas maitina aplink, pasaulis, ugdo šaknys mūsų supratimą. O vat dogmatikas ką? Jisai turi negyvą fundamentą ir pasaulio judėjimas skaldo tą fundamentą ir veda jį į mirtį. Ir taip ir vartotojus veda. Apie kokias dogmas šnekam. Ir čia prasideda pats svarbiausias dalykas, tinkamas šnekėti akademijos didžiojo salėje. Tai yra, pirmiausia, matematika. Formalizmas be giluminės prasmės jau 200 metų. Mes žinom, kad viskas turi priežastį, pasiekmę ir tikslą, protingą tikslą. Tuo tarpu, kai matematikoje iš viso į priežastinius ir tikslingus, tiksluminius dalykus nekreipia dėmesio, jiems svarbi tik paviršinė forma, kad graži būtų formulė. Fizika, pasaulis ir mechaninė sistema. Tuo tarpu, kai žinom, kad viskas gyva, vientisa ir protinga. Chemija sako, kad makroskopinės savybės galima pranašauti iš molekulinės formulės. Atsiprašau, tai yra mano verslas, aš chemikas ir turiu firmas, kelias firmas, kurios daro pinigus pranašaudamos medžiagų savybės iš jų formulės. Ir aš pasakysiu, kad tai yra nesąmonė. Egzistuoja virš molekulinės sistemos, kurios labai jautriai reaguoja į emocinį foną. Ir daugiau publikacijų apie tai yra. Na ir biologija pristato organizmus kaip organų rinkinius ir žaliavų. Ir dėl to išeina, kad žmogus tai žmogiena, medis tai mediena. Mes žinom, kad tai yra melas, kad yra paslaptis nematoma, kuri daro kažką tai kitaip. Būtent šitos nekaltos dogmos, atrodo, nu prie ko čia, vat, gravitacija, elektromagnetizmas, daro mūsų vartotojus. Ir parodysiu, kaip tai viskas vyksta. Kaip pakeisti dogmatinį fundamentą? Nu aišku, vietoj fundamento dirbtinio turime auginti šaknis gyvas. Ir tik klausimas, kur tos centrinės šaknis, aplink kurias galim pradėti kurti tą savo grybieną. Nu pradėsim, morfogenezė, mokslas apie gyvą pasaulį, kurį šiandien labai stipriai Rupertas Šeldrikas populiarina. Jis sako, kad apčiuopiamos paviršinės formos užduodamos proto, kuris ne viduje DNR, o aplinkinėje erdvėje. Kitaip tariant, sako, kad tuštuma tai yra protas. Ir tam antrina daug fizikų, ypač Rusijoje, kurie sako, kad vakumas pastoviai gimdo materiją. Ir iš esmės jis sako, kad didysis sprogimas niekad nesibaigė, dabar vyksta Dievo kūrimas. Vat, mes tik dalyvaukime jame. Ir pavyzdžiui, paimsiu tą gravitaciją, toks jau fundamentaliausias. Ir parodysiu, kad jeigu pasiversim nesisukantį giroskopą, tai mes gausim vieną masę, 6,5 gramų. Bet jeigu tas pats giroskopas suksis, gausim jau mažesnę masę, 6,3 gramų. Vat. Ir reiškiasi, masė pati nėra tokia jau fundamentali, ji yra tik tais pasiekmės sukimo momentu.
Ir apie tai šnekėjo daugelis švietėjų antikoje, renesanse ir net pagal Einšteiną. Energija proporcinga masiai, taip pat proporcinga fotono dažniui. Tai reiškia, masė proporcinga dažniui arba sukimosi greičiui. Va, taip pat planetų ir žvaigždžių magnetizmas priklauso tik nuo jų masės ir sukimosi greičio. Reiškia, ir magnetizmas nėra pirminė savo. Va. Yra daug žmonių, kurie įvaldė magnetizmą netgi tokį, kokio fiziko nežino, kur porcelianą traukia, ne tik metalą. Va. Yra daug žmonių su telepatiniais, telekinetiniais sugebėjimais, kur netgi jų mentalinis aktyvumas įtakoja fizikinių eksperimentų išeigą. Visi žinom, kad mūsų mintis įtakoja augalus, o galai įtakoja mus. Dabar nauja kryptis plant ecology, kuris sako, kad augalai maitina vienas kitą ir mūsų žmonės, ne tik fiziškai, bet ir dvasiškai. Ir iš to išeina, kad plyni kirtimai suardo žemės emocinį foną. O dabar Lietuvoje kas vyksta? Šiai dienai jau virš milijono hektarų plynų kirtimų. Lietuvos pati teritorija vis vos keli milijonai. Ir dar užplanuota kitas milijonas hektarų plyniems kirtimams. Nu tai bus dikinė nori padaryti. Ir kaip sustabdyti tokį vartojiškumą? Nors mokslininkų gali čia prikišti daug straipsnių, bet jiems gi kas? Dzin, vartoja. Nu, atsakymas, sustiprinti centrinės šaknis, apjungianti vietisą sistemą. Ir aš pradėjau jau daug metų kuriu tiksliuosius dvasinius mokslus ir jų pagrindų kuriu mokyklos programą. Ir tikslas, kad tiksliuosius mokslus apjungti su mūsų jausminiu pasauliu. Ir aš čia tik parodysiu vieną pavyzdį, kaip matematika gali aprašyti vat tokias dvasinės sampratas – gyvybę, intelektą, dorovę, laimę, šeimą, dievą. Nu, pradėkime nuo to, kad kiekvienas jausmas tai yra nauja pasaulėžiūros dimensija. Nu, ji kinta kvantiškai nuo grubiausios išraiškos iki švelniausių. Ir švelniausios išraiškos skirtingos dimensijos apsijungia. Jausmai generuojami hierarchiniu būdu, nuo pradinių, kaip vienybė arba absoliutas ir priešybė arba santykinumas, jie vienas kitame tirpsta, gimdo egzistencijos pojūtį ir priežastingumo arba atspindžio. Iki antrinių, tai yra keturių helenistiniai elementai – noro jausmas arba ugnis, patenkinimo arba žemės, stebėjimo arba vandens mąstymo arba oro. O šitie jau duoda 24 permutacijas. Tai yra tie jausmai kaip žingeidumas, atkaklumas, džiaugsmas, mūsų kasdieniai jausmai. Bet šitie paskutinieji irgi matematiškai galim parodyti, kad turi 10 švelnumo lygių. Ir tada mes gaunam 240 energijų, kurios formuoja tokį vat, sūkurį. Čia parodytas charakterio savybių ir jausmų atlasas. Sūkurio krašte grubesnės energijos, kaip apsauginė lobelė. Ir čia vienmatė pasaulėžiūra. Arčiau jau dvimatė. Jau reiškia skirtingi jausminės dimensijos, viena kita balansuoja. Toliau keturmatės jau dorovinės savybės eina ir centre iki begalybės, daugiamatės, ten ir dieviškumas, ir meilė, ir taip toliau. Va. Čia parodytas pavyzdys, kaip pora priešingų energijų gali priimti skirtingas reikšmės ir jungtis dvilypai viršuje, sudarydamos naujos dorovinės savybės, kaip žavesys, lyderiavimas, charizma, o apačioj greunančias, kaip pavyzdžiui, įžūlumas, nihilizmas, svaidymasis. Va. Ir čia tokia hierarchija parodo, kad jausmai va, vienmačiai, dvimačiai, keturmačiai, aštuonmačiai ir taip toliau. Ir čia įdomiausia, stabilios būsenos apsprendžiamos supersimetrinėmis matematinėmis gardelėmis. Nu, pirma tokia gardelė – keturmatis polioktaedras. Ir kiekviena gardelė turi kainą, tiesiog numerį. Labai svarbus dalykas. Tai yra kiek rutuliukų liečia centrinį rutuliuką duotoje erdvėje. Pavyzdžiui, vienmatėje erdvėje mes turėsim tik du rutuliukus, dvimatėje šešis ir taip toliau. Ir tai apsprendžia vienu metu optimizuojamų faktorių skaičių arba intelektą. Aštuonmatė E8 gardelė, jau KN240, čia jau šeima, čia jau gimdomi vaikai. Paskui 24-matė lyšo gardelė, tai yra meilė. Ir taip mes galime netgi iki dieviškumo daryti. Vat ekstrapoliacija trim skirtingais metodais iki dieviškumo.
Vat. Ir čia parodyta tipinė raida, kaip mes iš vienos sąmoningumo būsenos į kitą. Kiekvienas pikas turi tokį stabilumo lobelę. Bet svarbiausia, kad pasiekti naują piką, naują sąmoningumo lygį, mums reikia paukoti patogumą. Ir tai yra tas vadinamas aktyvacijos energija. Mums reikia nugalėti nepatogumus, kad pakilti į aukštesnį sąmoningumo lygį ir atsisakyti perdėto vartotojiškumo. Ir tam, kad įveikti, yra tuneliniai efektai. Va, protas įgauna naujas dimensijas, vien tik pradėjus siekti tikslo, norint tobulėti ir atsisakyti kažkokių tais vartotojiškų. Pradžioj kelias atrodo be galo ilgas, bet iš karto pradeda eiti ir atsiranda nauji sprendimai. Ir matematiškai atrodo taip, kad iš vienmačio mes tampame dvimačiai, paskui keturmačiai ir turėtumėm 24-mačiais tapti, bet neišeina per didelis šuolis. Ir pavyzdžiui, Adomas vienas nesugebėjo pasiekti tyros meilės būsenos ir dėl to Dievas sukūrė moterį. Ir mes galim kurti šeimas, kurios praplatina tunelinio efektų schemą. Aš tik nevardinsiu, kokie čia dorovinės savybės, aš tik pasakysiu, kad moters pagalba vyras vat, kartu su moterim sukūrė tą šeimą ir jau iš 240 parametrų mes galim sukurti 240 matę tą dvasinę visatą. Tai yra dieviškasis lygis. Nu čia tik tais vat, komentuoju, ten iš tikrųjų griežta matematika. Vat. Ir įmanoma pasiekti tokio dieviškumo tik tai sąmoningai formuojant kasdienius įpročius. Tai reiškia, neieškant lengvesnių kelių, viską priimti kaip yra, įprasti nugalėti save, kasdien grūdinti charakterį, vengti nereikalingų patogumų, kad nebūtų per didelis tas aktyvacinis barjeras, kur reikia mums atsisakyti patogumų. Vat, kreipti dėmesį į detalės, ten yra įkvėpimo šaltinis. Kuo daugiau galvoti apie dieviškumą ir atminti, kad egzistuoja nematomas būties plotmės, kurios ir apsprendžia mūsų psichologinę gerovę ir tai, ką mes vadiname laisvumą. Pavyzdžiui, prieš tai profesorius pasakojo, ir vis truputį nusunku jam buvo apibrėžti, kas ta laisvė ir dėl ko ji reikalinga. O ta laisvė yra neapčiuopiamoji plotmė. Ir ji pasireiškia kaip ta subtili grybiena. Ir jeigu šnekėti, daugiamatiškumas ir didžiausias intelektas yra ten, kur neapčiuopiama, kur yra subtili grybiena. Nėra tų paviršinių šaknų, formalių šaknų. Nu ir va, išvados. Kaip vartotojiškoje visuomenėje platinti dorovinės idėjas? Tai pirma, per visuminę holistinę pasaulėžiūrą, gimdančią dorovinius vaizdinius, vat, kaip aš rodžiau, ir kuriant, aišku, daugiau tokių vaizdinių, vat, ir būriant kūrybinės grupės, kurios gali daugiau tokių vat, vaizdinių kurti, kurios gimdo prisotintas atmosferą, prisotintą teisingų emocinio fono. Tai yra kitaip tariant tos aukštai intelektualios daugiamatės grybienos, kaip maitinančios sistemos. Mums reikia kurti va, tokias va, grupės, kur mintis tiesiog pačios gimsta. Ir mes pasieksime aukštesnę tiesą ir tada pamatysime, kaip viskas iš tikrųjų paprasta su ta vartotojiška sistema ir kaip iš tikrųjų paprasta būti laimingais ir eiti į tą šviesią ateitį. Aš baigiu. Už įdomų pranešimą, gal kartais yra klausimų? Prašau, Tom. Tai pirmiausia, labai ačiū už stilių. Apie stilių šnekėjom ankstesnėje sesijoje. Tai tiek už aprangos stilių, tiek už pranešimo stilius tam tikras. Čia tik replika apsitai, tai kasdieniai kalboj grybas, grybieną, tai turi tokį neįgiamą aspektą. Čia mes išgirbam šiek tiek kitokį aspektą, bet klausimas tai toks. Čia nuskambėjo mintis, kad jūs čia šnekėjot apie kažką ir pasakėt, tos diskusijos vertos Mokslo akademijos didžiausios salės, bet čia yra mažoji salė. Ar tyčia ar netyčia tai pasakė? Pasakiau tyčia. Todėl, kad aš norėčiau šitas tiesas apie nepajudinamus fundamentus
pasakyti akademikams ir didesniai profesūros visuomeniai. Todėl, kad būtent atrodo nekalta, kad mes užrašome vat, gravitacijos dėsnį taip ir dėstome. Bet mes nematome priežastingumo sąryšio su tuo, kas paskui atsitinka su tais vaikais, kurie vadovaujasi tokiom tiesom. Jeigu jo mano, kad yra paviršinės formulės, neturinčios širdies, kurios valdo realybę, tai jie į realybę vartotojiškai žiūri, nežiūri kaip į gyvastį. Ir tada prasideda mūsų asmeninės ir socialinės tragedijos. Ir čia pradėti reikėtų nuo profesūros, nuo akademikų, todėl kad jie šiandieną neša tą dvasiškių aureolę. Anksčiau žmonės tikėdavo popiežių ir dvasiškių. Bet paskui mokslininkai pasiglemžia tą autoritetą. Ir dabar, pavyzdžiui, politikai ir verslininkai daugiau orientuojasi į mokslą. Bet tai tada mokslininkai turi tą atsakomybę prisijimti ir pasakyti, kad mūsų tiesos yra laikinos. Jos turi augti kartu su mūsų sąmoningumu ir poreikiais. Ir būtent neaugančios tiesos, jos stabdo mūsų vertybės, mūsų laimės, laisvės, dieviškumo supratimą ir tada mus nuveda į tupikinį vartotojiškumą. Ir čia aš pasakyčiau, žinote, toks buvo eksperimentas Universe 25. 20 kartų, 5 kartus kartuoju, nenorėdami patikėti rezultatais. Kas atsitinka su vartotojiška visuomenė? Žiūrėkite, suleido į didelę arealą, su mikroklimatu viską, ir tik vartok, dauginkis ir vartok. Ir jos visus išmyrė. 25 kartus. Va. Ir kodėl žmonės nežiūrėkis? Žmonės gali patys tobulėti. Bet tai buvo parodyta, kas vyksta su vartotojiškoje sistemoje, jeigu filosofinės vertybės neauga, jeigu lieka dogmatas. Tai va tik tiek norėjau pasakyti. Ačiū, Laimai. Aš dar norėčiau vieną klausimėlį. Jeigu būtų galima grįžti į pačią pradžią, į skaidrę, ten kur to darinuko, kuris baimė savo nupiešė. Taip. Man labai patiko. Jam 6 metai. Ir tarp kitko, Jūnės vardas. Ir jis labai gilus, tas berniukas. Ir aš kažkaip tai vat, į ją kaip pasižiūrėjau, jinai labai suintrigavo. Va. Taip. Čia yra, kaip jūs sakėt, baigtinis. Oi, toj. Baigtinis begalinis dalykas, ar taip, ne, kas taip, tai yra? Va. Aha, ir jisai nupiešė paskui grotos. Čia jo baimė, ar ne, bet kas čia yra įdomiausia, aš pagalvojau, kad čia, nu nežinau, čia koks nors Jungas pasakytų archetipai, bet iš tikrųjų vaikas nupiešė savo baimę kaip gyvūną, kaip mirtingą, kurį galima nugalėti, užmušti, nužudyti. Čia labai panašus. Bet jisai nenorėjo ir jis tarp kitko, jisai niekad nežudys jo, jis jį transformuos. Todėl, kad čia yra Melkio mokyklėlė, ten visai kitokia humanistinė pasaulėžiūra. Ten vaikai žino, kad tu nieko negali sunaikinti ir užmušti, ypač savo jausmų. Tu juos gali apjungti su kitais ir transformuoti. Ir jis, Jungas, pavyzdžiui, ir Freudas, jie buvo primityvistai palyginus su tais vaikais. Tie vaikai iš to žvėrio išaugins kuo puikiausią pagalbininką. Ir tas žvėris sukurs tam vaikui ne blogesnį gėlyną negu tai mergaitai. O kol kas jis jį laiko. Bet svarbiausia, kad jis pripažįsta, kad tai yra begalinis. Jis sako, tiesiog jisai taip sako. Atvėrė sakys, sako, žinai, sako, jis yra begalinis. Ir aš vieną tik galiu padaryti, jo neišleisti į viršų. Va. Bet jeigu tu jau pripažinai, kad jis egzistuoja, jeigu tu jau susipažįsti su juo, tu susidraugausi ir paversi jį, kuo reikia. Tai va. Supratau, ačiū Alanai jums labai už pranešimą. Nu ir dabar laikydamiesi reglamentą.